Labadiena, sveiki atvykę į dar vieną paskaitą, Moteris garsų pasaulyje, aš esu Katažina Bitoft, dirbu šitoje bibliotekoje garso įrašų studijai, garso režisierė ir darau šitą ciklą paskaitų apie skirtingus fenomenus, susijusius su garsu, su muzika, su visokiom profesijom susijusiam su muzika ir moterim. Taigi šiandien pradėkime nuo skaidrių, mūsų tema yra kompozitorės, muzikos kompozitorės. Iš pradžių norėčiau, kad pažiūrėtumėt į šitas dvi nuotraukas, vieną nuotrauką ir antrą nuotrauką. Ką aš padariau, ieškodama medžiagos šitam epizodui, tai parašiau į Google tiesiog Great Composers, tai yra didieji kompozitoriai. Tiesiog du žodžiai, didieji kompozitoriai. Ir man išmetė šitą nuotrauką po kairę, kas yra visai normalu, čia yra Bachas, Mozartas, Bethovenas, o po to parašiau ir gal jaunas Wagneris, aš darbą galvoju? Galbūt, nežinau. Tų kompozitorių yra iš tiesų daug. Ir tada parašiau didieji filmo kompozitoriai, paspaudžiu Enter ir išmetė šitą nuotrauką po dešinę, kur matome viduje vienintelį be akinių Hansą Zimmerį. Ir skirtumas yra gal amžiuje, bet iš tiesų jie visi šitie vyrai yra panašus. Visų pirma, jie yra visi vyrai. Vėlgi, aš nerašiau didieji vyrai kompozitoriai, tiesiog rašiau didieji kompozitoriai. Jie yra visi vyrai, yra visi baltoodžiai. Ir tai atrodo natūralu. Niekada iš tiesų nesusimąsčiau, kurgi tos moteris Bethovenės ir kurgi jos, ar moteris nerašo muzikos, ar jos nekuria muzikos. Šitas dvi nuotraukos atrodo visiškai natūralis. Ir šiandien panagrinėsime, kodėl. Pažiūrėkime į Holivudą. Kodėl į Holivudą, nes ten sukasi didžiausi pinigai. Ir kadangi kalbėsime taip pat apie muzikos kompoziciją filmuose, ten yra didžiausi pinigai, didžiausi filmai, sakykime, įtakingiausi žmonės šitose profesijose. Taigi, jeigu pažiūrėsime į kitas profesijas, bet ne į muzikos kompozitorius, tai 2014 metais garso redaktorių vadovų, tai reiškia žmonių, kurie prižiūri komandą, kurie redaguoja garsą filmuose, buvo 5% moterų, kinematografininkių buvo 5% ir režisierių 7%. Kiekgi buvo kompozitorių, atrodo, jeigu jau režisierių 7, tai kompozitorių turi būti panašiai, bet iš tiesų nuo 13 iki 16 metų pelningiausiuose 250 filmuose moteris, kompozitorės, jų buvo tik 2%. Per visus Oskaro nominacijos metus, Oskarai vyksta jau 92 metus, šiemet bus 93 ceremonija, moteris buvo nominuotas 7 kartus, įsivaizduokite, 7 kartus, o iki 2000 metų buvo daugiau negu viena kategorija muzikos kompozitorių, tai buvo ten komedija, drama ir panašiai. Nuo 2000 metų yra viena kategorija ir ten bent jau 5 žmonės yra nominuoti, tai 92 kart 5 ir iš jų tik 7 moteris, kas yra nesuvokiama ir iš tiesų laimėjimų. Yra 3 solo laimėjimai, vienas iš jų praeitais metais, 2020 ir vienas bendras, tai yra laimėjo moteris kartu su grupė vyrų. Kas yra tiesiog neįtikėtina jau. Ir atrodo, kodėl, juk moteris kuria muziką, kodėl kažkokia tokia toks didelis disbalansas, kuris yra, nu, atrodo labai neįtikėtinai, bent jau man. Taigi, tyrimas Pietinės Kalifornijos universitete 18 metais nustatė, jog 100 metų geriausių filmų vaidybinių nuo 2007 iki 17 metų, tai kiekvienais metais pažiūrėjo į 100 geriausių vaidybinių filmų, buvo pasamdyta 16 moterų kompozitorių, palyginus su 1218 vyrų. Kas vėlgi atrodo, kodėl? Ar moteris kuria muzika blogesnė, ta prasme, kodėl, kokios gali būti priežastis, yra visiškai neaišku.
Bet iš tiesų ir kitose profesijose kine matome tokią nepaaiškinamą diskriminaciją. Čia yra Niki Karo, mes matome, kad jinai čia yra aikštelė, kalbasi su aktore, kuri vaidina filmą Mulan. Išėjęs 2020 metais ir jinai yra sakiusi, žymiai dažniau nei norėčiau, mane palaiko kuo nors iš grimo mane palaiko grimo komandos dalimi, atsiprašau už šitą klaidą įsivėlusią. Ir jinai pasakoja apie daug atvejų savo interviu, kai ją pristato komandą, jei, pavyzdžiui, kažkoks žmogus pasako ten, eik, atnešk kažką paruošk, ir tada kitas žmogus pasako, čia šiaip yra režisierė ir žmonės ten susigėsta ir būna labai daug nepatogių situacijų, žymiai daugiau nei jinai norėtų, kaip sako. Ir vat, tik praeitais metais, 2020, jinai tapo pirmąją režisierę, kuri padarė gyvo veiksmo filmą, nes dažniausiai visi įsivaizduokite ten filmai kažkokie Marvelai, Batmanai, Avengersai, keršytai, visi jie yra režisuoti vyru. Tai jinai tapo pirmąją moterim, kuriai leido, davė tokį brangų labai daryti filmą. Ir iš tiesų tas ir yra didžiausia, turbūt priežastis viena didžiausių, kad filmo industrijoje sukasi labai milžiniški pinigai ir tiesiog, kadangi taip pat yra daugiau vyrų jau toje industrijoje, patekti į tą, sakykime, socialinį tokį klubą, į tą socialinę klasę, toj profesijoje yra žymiai sunkiau, dėl to tu nerizikuosi ir neduosi kažkokiai gal naujai ateisiai, mažiau žinomai moteriai dirbti su tokiu labai brangiu projektu, nes pinigai yra tikrai milžiniški ir tas pats liečia kaip režisūrą, taip ir muzikos kompoziciją. Tiesiog filmai būtent Hollywood'e reiškia labai didelius pinigus. Pažiūrėkime šitą moterį, jinai buvo pirmoji, kuri per 81 metus laimėjusi Oscarą už muzikos kompoziciją, tai tuo metu buvo komedijos žanras. Prieš ją 83 metais vyras ir žmona Marilyn Bergman ir Alanas Bergmanas laimėjo bendrą Oscarą už muziką. Tada štai buvo Rachel Portman, kuri laimėjo kaip solo kompozitoriai pirmoji per 81 metus už filmą Emma. Tada sekė kitais metais Anne Dudley už The Full Monty, nežinau, kaip verčiasi lietuvių kalbą, matomai nebuvo išleistas Lietuvoje šitas filmas. Ir tik 2020 pakalbėsime, laimėjo Hildur Gilnedator, apie ją tojaus. Ir pažiūrėjus į kitus, į šių metų, 21 metų, dar nominacijų nėra, bet yra nominacijų prognozės. Ten yra maždaug 15 žmonių, kurie prognozuoja žmonės, kad galėtų patekti į nominacijas. Ir tarp jų yra dvi moteris, 14 ir 15 vietoj. Tai reiškia, kad yra ganėtinai mažas šansas, kad jie pateks į nominacijas, jos pateks į nominaciją. Ir viena iš jų, Isabel Waller-Bridge, yra nominuota už filmą Emma. Tai jeigu jinai laimėtų už filmą Emma, būtų tokia juokinga paralelė iš tiesų. Tai metai eina, nelabai kas keičiasi. Bet praeitais metais mes turėjome tiesiog, mes tai nežinau, žmonija, moteris triumfą. Štai matote Hildur Gilnedóttir, jinai yra kompozitorė iš Islandijos, kuri per 2 metus, nuo 19 metų iki 20, laimėjo 14 apdovanojimų televizijoje ir kine. Ir pirmoji istorija moteris laimėjusi auksinį gaublį ir BAFTA. BAFTA tai čia yra Britanijos tie patys filmų apdovanojimai kaip solo kompozitorė. Vėlgi, 2020 metai pirmoji moteris. Nuostabu. Jinai parašė muziką Černobyliui šitam serialui, kuri filmavo Lietuvoje. Turbūt daug iš jūsų žinote apie jį. Jinai parašė muziką jam. Naudojo garsus iš atominės jėgainės. Tai yra eksperimentali muzika. Ir jinai parašė ir laimėjo Oscarą už tai, kad parašė muziką filmui Jokeris. Muzika visai kitokia, negu kad Černobylyje, tai parodo jos
plotį kaip kompozitorė, sakykime, nes vėlgi, pavyzdžiui, apie ką kalbėjo Rachel Portman, jinai kaip parašė, kai laimėjo Oscarą už filmą Emma, kuris yra komedija, romantinė komedija apie moterį, apie meilę, jai pradėjo duoti tokius darbus, kur jinai ir toliau bandytų tarsi išreikšti būtent šitą savo pusę kaip kompozitorės, kad jinai parašytų muziką, sukomponuotų filmams apie moteris, kur yra moteris personažai, nes tarsi jinai vat, rašo tokią galbūt kažkokią grakščią, jautrę, melancholišką muziką. Ir jinai pasijuto įsprūdusi į tokius pastus iš tiesų. Tai su, kas yra linksma, kad ir smagu, kad su Hildur Gelnadotter taip neatsitiko, jinai per 2 metus parašė labai skirtingas kompozicijas ir laimėjo visus apdovanojimus. Golden Globes, ir Oscarus, ir BAFTA, ir Grammy, ir ką tik įsivaizduojate už šitus 2 filmus, jinai tiesiog nušlavė viską. Bet matome, kad vėlgi kitais 21 metais, šitais šiais metais, vėl panašu, kad nebus bent jau Oscaruose moterų nominančių. Tais pačiais metais, kai Hildur Gulnadotter laimėjo viską, Aimir Nun buvo pirmoji moteris per visą Oscarų istoriją, vėlgi 92 metus, ir manau, galima sakyti, kad per 93, nes šiais metais niekas nepasikeis, kuri dirigavo ceremonijos orkestrui, kažką jau parašiau, orkestrui, labai įdomu. Vėlgi, pagalvokite, 92 ceremonijos ir gyvenime moteris nėra dirigavusi, tiesiog yra keista. Bet nepagalvokite, kad jinai dirigavo visai ceremoniją, jinai dirigavo tik vienoje kategorijoje, kuri pristatinėjo metų filmus. Ir bet tai jau buvo toks didelis įvykis, kad ją tiesiog pakvietė ir pristatė. Ir štai matome, jinai turėjo nuostabią auksinę suknelę, kaip, nežinau, moterų laimėjimas dirigavo kategorijai. Nors iš tiesų jinai yra dirigavusi begalę valstybinių skirtingų orkestrų ir panašiai. Taigi, nueikime prie tyrimų, kodėlgi taip yra. Šiandien tyrimas ateina pagrindė iš Australijos, yra visai nesenas 19 metų ir pakalbėsime apie moteris kompozitorės ne tik filmuose, bet apskritai, nes filmuose, kaip matėme, jų yra 2% bent jau Holivude, nemanau, kad kur nors labiau labai stipriai skiriasi. Tai situacija tarp šiaip kompozitorių, kurios kuria orkestrams, muziką skirtingiems konkursams, yra truputį geresnė, bet irgi nepavydėtina. Taigi, sunkumai. Moteris kompozitorius pagal šitą tyrimą raportuoja, kad jų kūriniai nėra priimami rimtai, arba kai žmonės sužino, kad kompozitorė moteris, tai sako, nu negali būti, kad tai vyras nepadėjo. Tai skamba kvailai, bet taip moteris susiduria su tokiam situacijom. Vėlgi, kad yra, tai yra uždaras socialinis ratas, yra vyrų dominuojamas sritis ir sunku yra ten patekti. Yra amžiaus diskriminacija taip pat, apie kurią pašnekėsime, kad moteris iki 30 metų mato mažiau diskriminacijos šitoj srity ir po 30, kadangi jau galbūt negali, nežinau šiaip, tai yra nesąmonė, jos tiesiog turi mažiau galimybių po 30 metų, nes vėlgi vyresnio amžiaus kompozitorius sako, kad pavyzdžiui, vyras, kuriam yra 65 metai ir jis parašė savo pirmą simfoniją, tai yra jo karūnuojantis kūrinys. Tai ir parodo, kad pagaliau jis pribrendo ir parašė šitą nuostabų kūrinį. Jeigu moteris 65 metų parašo tokią simfoniją, pirmą simfoniją, jai labiau tikėtina, kad jai pasakys, nu va, tai čia truputį per vėlai atrodo, kad jinai susigrebė. Ir sprendimo būdus, kuriuos tyrinėja šitas tyrimas, yra du. Vienas yra prasmukimo strategijos, tai yra kaip moteris, ką jos daro su šitais sunkumais, kad jos būtų gal mažiau diskriminuojamas, kad jos turėtų daugiau šansų kurti ir būti išgirstos. Tai yra 2 prasmukimo teorijos, tai yra slapstimas ir klastojimas, toj pakalbėsime plačiau apie tai, ir atskleidimo strategijos. Prasmukimo strategijos ir atskleidimo strategijos, tai yra normalizacija arba sumenkinimas ir skirtumo išnaudojimas. Tai iš esmės prasmukimo teorijos slapstimas, tai yra
kai bandai nuslėpti savo lytį, kas, kai esi kompozitorė, visai kartais yra įmanoma, palyginus su kitais darbais, nes gali, ne visada bendrauji su klientais, gali parašyti kūrinį, savo namie, tavęs niekas nemato, esi nematoma, gali, tada turi jį įrašyti, turi surepetuoti, tada turi, jau akivaizdžiai žmonės matys, kad esi moteris, ir tada, kai priduodi jau įrašą savo kompoziciją konkursui, vėl gali suklastoti, tai yra panaudoti pseudonimą, pavyzdžiui, ką yra moteris dariusios ir istoriškai žinome ir daro vis dabar, arba pavyzdžiui, gal su lietuviškom pavardėm taip nepavyks, bet su kitom pavyks, kai ir moteris panaudoja pirmą raidę savo vardą, o pavardę palieka pilną ir tuomet ne visada gali suprasti, ar tai yra vyras, ar yra moteris. Tai yra dažnai naudojama dėja strategija, tai yra tai slapstimas, toks slapstimas ir klasojimas savo lyties neatskleidimas. Ir atskleidimo strategija tai yra normalizacija, sumenkinimas, kai sakai, nu tai čia aš moteris, tai nesvarbu, koks skirtumas, taigi visi vienodai čia dirba, vat štai aš esu garso režisierė ir nieks čia man niekada nekyla iki sunkumų, baikite, čia taip nėra. O kita yra skirtumo išnaudojimas, sakyti, kad aš kaip tik esu moteris, kompozitorė ir tai yra mano vertė, tai mano išskirtinumas ir dėl to būtent aš turėčiau ir galėčiau gauti daugiau galimybių darbų ir panašiai. Bet vėlgi, kadangi lytis yra susijusi su darbo galimybėm, su pinigais, kuriuos uždirbi ir su to, kiek gausi darbo šitoje industrijoje, tai žmonės, moteris vis dėl to naudojasi šitomis strategijomis. Ir dažniausiai, kad tyrimas atrado, kad jos naudojasi abiem ir prasmukimo ir atskleidimo strategijomis priklausomai nuo situacijos. Ir filmuose, filmų kompozitoriams yra žymiai sunkiau, nes kai jos gauna darbą, tai visada yra, na, dažniausiai yra kontraktinis darbas. Ne tai, kad parašai kompoziciją konkursui išsinti, tai yra kontraktinis darbas ir ten tu nu, privalai pasirašyti savo tikrą vardą, tai yra atskleisti savo tapatybę, nėra taip lengva savo tapatybę nuslėpti ir gal dėl to tai būtų viena priežastis, kodėl iš tiesų yra žymiai mažiau moterų kompozitorių filmuose. Tai dar norėčiau prie to pridurti, kad pavyzdžiui, Australijoje iš visų moterų muzikančių yra 32% palyginus su vyrais ir kompozitorių 27%, kas yra ne 2%, 27 atrodo daugiau. Ir vis dėlto, jeigu pažiūrėsime, kiek dabartinių moterių, kurios kuria, ir dabartinių vyrų kompozitorius, kurie kuria, kiek jų kūrinių yra grojama ir atliekama, tai 13 metais tik 11% kūrinių buvo atlikta gyvenančių dabar moterų kompozitorių. Taigi, tyrimas vyko taip, apklausa, dalyvavo 225 moteris iš viso pasaulio, kas yra žiauriai daug, jeigu pagalvosi, kiek iš tiesų yra tų moterų kompozitorių palyginus su vyru. Ir tada buvo giluminiai interviu su moterimis. Moteris visiškai skirtingo amžiaus, iš skirtingų šalių ir klausimai buvo maždaug tokie tyrimo, ne maždaug, o būtent tokie, bet ne tik tokie. Kiek, pasak kompozitorės, įtakos jų karjerai turi lytis, kaip moteris kovoja su neigiamu įvaizdžiu dėl lyties, jei tokių situacijų pasitaiko, kokius teigiamus įvaizdžio bruožus jos pabrėžia, kokias strategijas jos pasitelkia, kad sumažintų lytiškumo aspektą savo karjeroje. Ir prieikime prie išvadų, tai 61% moterų kompozitorių, o jų amžius dar, kad suprastumėt ilgi šito, tai nu, 18 iki 88 metų. Tai čia moteris, kurios ir kūrė visą gyvenimą ir kurios tik pradeda, sakykime, dalyvauti šitoje profesijoje, skirtingų visiškai žanrų. Tai 61% moterų visų mato savo lytį kaip galima trūkumą arba kliūti jų karjeroje. 18,6 nėra tikros, 14,5 sako, kad lytis neturi karjerai. Čia svarbu pabrėžti, kad dauguma šitų moterų, kurios sako, kad neturi įtakos, joms yra iki 30 metų.
5,8 sako, kad jaučia pozityvią diskriminaciją, tai reiškia, kad moteris šiais laikais, būtent dėl to, kad yra moteris, turi daugiau galimybių kurti ir kažkaip išsireikšti šitoj srityje. Tada visos sako, kad kompozicija yra pagrindę vyrų dominuojamas sritis. Atskirties supratimas didėja, kur įsivilia technologijas, tai daug moterų šituose interviu raportuoja, kad jeigu reikia, pavyzdžiui, įrašyti kūrinį, tai sako, oi, nu, tai čia daug klaidų, nežinosi, kur pajungti ir panašiai. Tai jeigu atsiranda kažkoks darbas susijęs su technologijomis, tai jos jaučia didesnę diskriminaciją. Daugiau vyrų dalyvauja diskusijoje, tai reiškia, kad iš viso, pavyzdžiui, atvirose diskusijose kviečiami į diskusijas į panelės vyrai ir kompozitorės moteris labai mažai ten dalyvauja, tai yra mažai yra reprezentuojamas ir tiesiog net moteris, kurias norėtų ateityje dalyvauti šitoj srityje, veikti ir dirbti, jos mato mažai reprezentacijos, jos nemato pavyzdžių, modelių, kuriais galėtų sekti ir 25% tai ketvirtis sako, kad atskirtis didėja su amžiumi, nes vyrams amžius reiškia daugiau pagarbos, kad va, jis jau yra toks kompozitorius senas ir jau patyręs, o moterims tai reiškia fizinis nuosmukis, kad tiesiog moteris jau nėra tokia, nežinau, čia yra susijęs tom, kad nėra ir tokia patraukli ir kažkokia fiziškai galinti padaryti tiek, kiek vyras. Tai sako būtent šitas moteris kompozitorės, kaip jos per savo gyvenimą jautėsi. Tai taip. Ir vėlgi pasikartosiu, 20 metais mačiau mažiau lyčių nelygybės ir neaišku, ar dėl to, kad egzistuoja seksizmas, tai yra ageizmas, ar dėl to, kad irgi laikai truputį pasikeitė, nors matėme, kad skaičiai nerodo žymaus labai pokyčio, bet vis dėlto ir galbūt iš tiesų dabar jau net taip yra svarbu, kaip kad esi moteris, o ne vyras, nors atrodo, kad iš viskam galėtų būti svarbu. Taigi, prieikime prie tų strategijų, kuriomis pasinaudoja moteris, kad išvengti visokių tokių kliūčių savo karjeroje. Tai daugiau negu 20% kada nors per savo karjerą slėpė savo lytį, kad išvengtų neigiamų pasiekmių. Ir dauguma moteris pasisako, kad tai vėlgi negali to daryti visą laiką, nes jau kai atranda tavo lytį, nes galiausiai susitinki su žmonėms, su klientais, arba jeigu net konkurse laimi, tai viena moteris būtent per tokį interviu pasakojo, kad jinai laimėjo konkursą ir pasirinko jos kūrinį, orkestras pasirinko, kad jį gros, atliks ir tada jinai atėjo su pianiste, nes tame kūrinėje dalyvavo pianistė, tai dvi moteris ir pristatė, dirigentas jas pristatė ir sakė, štai čia yra pianistė ir čia vat, yra ten ponia, jos pavardė ir vardas. Ir sakė, o kada ateis jūsų vyras? Ir jis sakė, bet tai čia aš kompozitorė, čia ne vyras. Nes jis buvo pridavus savo kompoziciją, parašė pirmą vėlgi raidę savo vardo ir pilną pavardę. Ir visi buvo tiesiog sutrikę, kai sužinojo, kad o ne, jie pasirinko kompoziciją ir jie gros kompoziciją, kurią parašė moteris, jiems net į galvą. Nekliuvo, kad kaip pasak jos, kad kompozicija galėtų priduoti moteris. Tai tokių yra iš tiesų istorijų šitame interviu labai daug. Tokių liūdinančių nuorodas bus prisektos po video, kaip pastarajame video. Ir taigi, moteris yra linkusios bent jau kartą per savo karjerą daugiau negu 20% nuslėpti savo lytį, tai yra pasirinkti pseudonimą arba sutrumpinti vardą. Kitais būdais dažnai tai daro moteris karjeros pradžioj, nes galiausiai jos vis tiek tampa kažkiek žinomas. Ir pasak kai kurių moterų, pavyzdžiui, dėstytojai pasiūlo tokį variantą, netgi kai yra jauna kompozitorė, kad pakeis savo vardą arba nuslėps savo vardą, turėsi daugiau šansų laimėti konkursą arba patekti į konkursą. Taigi apie 50% svarstė tokią galimybę.
Ir vėl, kaip minėjau, filmo kompozitorės turi mažiau galimybių nuslėpti lytį, nes dirba pagal kontraktą. 30% moterų pasitelkia savo karjeroje normalizacijos arba sumenkinimo strategiją, tai kai nenori, kad iš tavo lyties padarytų kažkokį tokį, nu, nežinau, skandalą, bet kad tai iš vis nefigūruotų, tai taip maždaug, nu, tai moteris koks skirtumas, ne moteris. Nežiūrėkime, tai čia nesvarbu, tiesiog dirbkime ir tiek. Ir 50% pasitelkia skirtumo išnaudojimo strategiją. Tai reiškia, kad būtent pabrėžti, kad aš esu moteris ir tai yra mano vertė. Bet vėlgi, kaip minėjau, moteris dažniausiai pasitelkia daug strategijų per karjerą, kad laviruoti skirtingose situacijose. Nes vėlgi, tu gali, net jeigu tu, pavyzdžiui, pakeiti savo, nuslėpi savo lytį, o tada jinai išaiškėja, tai jau kai kurios moteris pareiškia, kad emociškai jos jaučiasi blogai, nes jos tarsi turėtų slėpti, bet čia yra tavo dalis, kurie atsispindi tavo kūryboje, tai kodėl turi slėpti, kas iš vis per nesąmonę, kodėl moteris negali būti kompozitorės, kai iš vis kam tai galėtų rūpėti. Beje, kaip parašiau į Google, didieji autoriai literatūros, didieji rašytojai, tai nebuvo tokios diskriminacijos, buvo moterų gal buvo mažiau, bet buvo maždaug ten iš devynių nuotraukų, keturios moteris ir penki vyrai. Tai mums nėra keista, kad moteris yra rašytojos, nes nu, tai visi rašo, tai kodėl ne, bet kažkodėl, net man asmeniškai nėra keista, kad moteris ir vyrai gali kurti muziką, bet pasirodo, kad šitoje sferoje darbo vis dėlto moteris kažkaip yra labai diskriminuojamas, velniai žino kodėl. Tai va, ir pabaigti norėčiau, šiaip tyrimas labai įdomus, rekomenduoju jį paskaityti, nuoroda bus prisekta su kitais visokiais straipsniais, bet pabaigti norėčiau su nuostabiais žodžiais, kuriuos pasakė Hildur Gilnedotr, kai laimėjo Oscarą. Tai čia yra vat, jos originali citata, kurią išverčiau. Kreipiuosi į mergaitės, moteris, motinas ir dukras, kurios girdi, kaip muzika kunkuliuoja viduje. Prašau, prabilkite, mums reikia jūsų balsų. Ir tai atrodo taip akivaizdu, bet vis dėlto 2020 metais, kai jinai laimėjo trečią Oscarą per istoriją iš visų moterų, tai reiškia, kad jinai trečioji moteris, kurie turėjo šansą užlipti tą sceną ir kažką pasakyti, kas yra neįtikėtina, jai vis dėlto reikėjo pakartoti šitus žodžius, kurie atrodo tokie akivaizdus. Taigi, su šita prezentacija noriu pasakyti, kad tikrai taip, kurkite, kalbėkite, rašykite muziką, nes muzika yra toks dalykas, kuris nueina per lytis, per rases, per viską. Tai yra universali kalba, kurią kalbėti ir suprasti gali visi, dėl to prašau, kurkite muziką ir tegul niekas jūsų nestabdo. Ačiū labai ir iki susitikimo kitais kartais.